Komentaras būtų toks, kad susitikome tokį gan stiprų varžovą, iš tikrųjų. Porą kelnių kaip ir atlaikėm kažkiek, trečią kelnį kaip grėbė ir gan tvirtai mūsų užgrėbė ir 22-7 pralaimėtas tas trečias kelnys. Toliau kažkiek, aišku, nuleistos rankos, kas man labai nepatiko, iš tikrųjų. Ketvirtą kelnį dar vis sužaidėm, aišku, jau Rytas irgi rotavo savo žaidėjus, jaunesnių leido. Bet tokie dalykai, kaip trečias kelnys nepateisinamos, kitas dalykas, dėl ko pralaimėjom, tai 24 offense reboundai. Tai labai stipriai pralošėm lentą, nors buvom labai akcentavę šitą dalyką. Tai yra baziniai dalykai ir mes turim labai didelio vargo su šitu. Aišku, gal mes nesam tokie fiziškai tvirti, bet kovoti tą dalyką negali atimti iš mūsų. Kalbant apie tos atkovotus kamuolius, kur matot didžiausią problemą, kaip 24 kamuolius nusiėmė neatsitvėrimai, dar kažkas? Didžiausia, nu, aišku, tas fiziškumas yra visai kitas, čia tokių komandų, tai čia normalu yra, bet tas dėmesio pametimas, kai metai krepšį, nu, negali žiūrėti, kaip krenta kamuolys, o jau varžovas lipa ant galvos, nu, tokių dalykų negali būti. Bandom išgyvendinti, dirbom ties to labai daug, bet vis tiek klimstam. Kalbant apie tą trečią kėlinį, kas ten labiausiai atsitiko, kodėl toks ketvirtas buvo? Nu, iš pradžių nepataikėm tokių gerų metimų porą, Rytas savo susimetė ir iš karto į apačią, jie gan fiziškai gerai kietai ginasi ir išmušo iš vėžių, neleido tų derinių pasidaryti nieko. Kažkiek veikia tas pick and roll, bet nesusimetė metimėlių ir viskas. Nu, o Rytas, sakau, nu, kito kalibro žaidėjai ir pasidarė tą rezultatą. Kol kas per tas trejas rungtynes labai mažai rezultatyvių perdavimų atliekat. Ar matot kažkokią kompleksinę problemą, kamuolio dalymuose, ar tiesiog tokie skaičiai kol kas? Nu, prieš gan stiprius varžovus žaidėm iš tikrųjų tą gynybą, jeigu tu nesugebė apsivaryti tuo kažkokio žaidėjo, negalėsi ir išpasuoti kažkur, kokia ateis pagalba, tada išpasuosi, bet vat, neapsivarai ir metu, kaip paskui per rankas belenkokius, nu tai. Čia turime problemą su šitų dalykų, iš tikrųjų, su asistais. Blogai skaidosi tas kamuolys. Bet kai vienas penki keičiasi, sakau, tai turi apžaisti vienas ant vieno. Turbūt legionieriai bus vieni lyderių, bent jau panašu Braunas, Vašingtonas. Kaip vertinat apskritai legionierių integraciją kol kas į komandą, kaip įsilieja? Visų integraciją kažkiek galima vertinti teigiamai, aišku, tie rezultatai prieš stiprius varžovus, bet gerai, pasimato mūsų tos silpnos vietos, nenoriu nei vieno čia išskirti žaidžia, aišku, stengiasi visi, negaliu pasakyti, kad jie nesistengia, tiesiog trūksta to meistriškumo ties visais dalykais ir pas tos legionierius kažkiek trūksta, stringame, bet manau, įsivažiuosime, reikia laiko jiems visiems susižaisti, vis tiek nauja komanda, nežaidė kartu. Plius jauna komanda, tie pats legionieriai dar kai kurie, manau, nelabai dar supranta, ir kokį čia tą lygį atvažiavo dar. Nu, tai pajus, pasižaisim, matysim. O Braunas kyla nuo suolo, tai ar labiau Sargiūną norit integruoti, ar manot, kad Braunas geriau nuo suolo kyla nei starto 5 rungtynių? Ne, čia tokių mąstymų nėra, esmė tokia, kad mes turime backupus jaunus labai ir noris juos integruoti į žaidimą labiau. O manau, kad tokiems kaip Braunas, tai nėra svarbu, ar ten esi startais ar nuo solo. Nu, apie rungtynes labai paprasti įspūdžiai. Mūsų fanai yra įspūdingi, fantastiški ir dar kartą jiems dėkojam, atvažiuoja išvyką ir tai palaiko. Eiliniam gal fanui tai bus neįdomios rungtynės, bet mūsų fanai yra tikri fanai. Tai tikrai džiaugiamės ir didžiuojamės juos turėdami. Ir fantastiški žaidėjai šiandien buvo trečią kėlinį. Tai va toks ir komentaras. Kas būtent atsitiko trečiame kėlinyje, ten sportavot sausai ir galima sakyti jau nulaužėt rungtynes būtent toj atkarpoj? Išėjom rimtai, tiesiog nepatiko šiandien paprasčiausiai, kaip įėjom į rungtynes, kaip pasižiūrėjom. Aš suprantu žaidėjus iš kažkurios pusės, kad 3 rungtynes per 7 dienas, bet ne mes pirmi, ne mes paskutiniai tiek tokiais tempais žaidžiam ir čia tikrai nepasiteisinimas ir mes tiesiog turim save stumti į priekį ir kažkur ta kartais didžiausia kova būna prieš save. Tai šiandien gal tokia buvo, rungtynių pradžiai biški plėšėmės prieš save kovojama, paskui rungtynės perlaužėm po didžiosios pertraukos pasitarėm ir žaidėjai tikrai teisingai sureagavo ir padarė tai, ką privalo padaryti per trečią kėlinį. Ir tą norim išsivežti iš šių rungtynių, mes norim išsivežti paprasčiausiai į trečią kėlinį namo. Kaip sakot, būtent pradžia nepatiko ir trečią kėlinį pradėjot kiek kitokių penketų nei pirmą. Kiek jums pačiam yra aiškios tos jau rotacijos, kiek jau žinot, kas kuo geriau žaidžia, kas geriau kyla nuo suolo, nes sezono pradžia dar tik?
Aiškinomės dar tas rotacijas, o tokiose rungtynėse mes norim stebėti, ar visiems žaidėjams tos rungtynės įdomios. Ir stengiamės žaisti tuos žaidėjus, kurie tikrai tą dieną yra pasiruošę, bet šiandien aš nusiskundimų per daug neturiu. Bet taip, atsakant į klausimą, mes dar ieškam tų penketų ir aš manau, mes turim daug lygiaverčių žaidėjų. Ir sezonas, pasikartosiu, ilgas, tų bangavimų bus, mums treneriams reikia stebėti, kas yra geriausiai formoj, ką reikia kažkiek pakelti, ką reikia kažkiek padrasinti ir taip toliau. Kiek komplektuojant sudėti buvo akcentuojamas tas gilis sudėties, nes tikrai, kaip ir minit, labai gilis sudėtis, kiekvienas gali keisti kiekvieną ir nežinosi, kas turbūt išaus kurią dieną. Taip, sutinku ir vis tiek tas sezonas ilgas, tų nelemtų traumų būna ir panašiai, tai sakiau jau praeitoj konferencijoje, kad didžiausias mūsų upgrade'as yra dideli, mes jau šiemet turim daugiau ir esam tikrai įvairesni, tai kartais net mes treneriai jokaujam, kad turim gerą problemą, kad norim ir daugiau pažaist mūsų tos didelius, bet dabar neblogai atrodo, dalis jų neblogai atrodo, dalis jų turi dar išsibėgėt, bet tai yra gera problema, kad tų tokių gerų problemų būtų tik daugiau. Kiek su tais dideliais keičiasi gynybos, nes matom, kad su kairiu keičiatės gynybo ir kairys šiandien tikrai neblogai keitėsi ir prieš mažus, kokie yra gynybos skirtumai? Oi, čia tų daugiau iksiukų ir ygrikų yra priklausomai nuo to, kiek pražangų turim, koks tuo metu, kokia rungtynių eiga, koks penketas pas varžovus, koks pas mus penketas, kokie gynėjai, kokie dideli. Tai čia labai daug nuo to priklauso. Nėra taip, kad su Evaldu vienaip ginsimės, su Martynu kitaip ginsimės ar su Džerviu dar kažkaip kitaip. Taip nėra, stebim tiesiog ir mūsų trenerių darbas tiesiog reaguot aikštelė, kas mums tuo metu labiausiai tiktų. O visi žaidėjai pas mus geba kiekvieną gynybą gintis. Lukas Suleckas taip sunkiai sezoną pradėjo, nors komanda laimi, bet jis kol kas trejas rungtynės tokias slogės sužaidė. Kur mato didžiausias problemas, kaip bandot jį atgaivinti? Neskubėkime mes žaidėjų po 2-3 rungtynių spręsti. Jisai gerai labai atrodė per parengiamasias rungtynės prieš sezonės. Dabar kažkur gal kelis metimus nepataikė, bet mes jį skatinam ir skatinsim ir jisai vėl išaus tada, kada labiausiai to reikės. Tikrai dėl to nesijaudino ir tuo labiau Lukas pats nesijaudino. Tai žinau, kad sužais ir jisai pats tą žino. Treneri, ne taip ir seniai grįžot iš rinktinės, turėjot ne tiek daug laiko, bet startavo trimis pergalėmis. Kiek esat ramus pasiruošęs prieš čempionų lygos startą, kuris jau trečiadienį? Privalau išskirti gerą asistentų darbą. Tam laikotarpį, kai aš pats nebavau, jie padarė tikrai gerą darbą. Dar geresnį darbą padarė žaidėjai. Atvažiavo tikrai geros formos į pirmas stovyklas. Ir ją vis dar gerinamės, taip pat dar prie štabo buvo prisijungęs ir Kuzminskas Saulius, tai tikrai visi treneriai gerai įvedė komandą į šitas kovas ir turim kažkokį rezultatą, džiaugiamės, kad per pirmą savaitę tokią įtampą tai taškų neišvaistėm ir ar pasiruošėmės žaisti prieš čempionų lygos nugalėtojus, parodys turbūt trečiadienio rungtynės. Tai yra mums didelis testas ir turim būti jam pasiruošę, paprasčiausiai.